Motina mes. Okay, hybride. Prasvek. Ei, saugiau iš karto čia užsabotažino kažką? Ir pas mus du žudikai yra, hebra. Ei, co. Okay, bet... Okay, čia nais jau tvarko viską. Čia jau viską tvarko. Gerai, kur čia mums reikia nait? Dar į odo arba... Wow, reikia į kafeteriją varyti. Reikia varyti į kafeteriją. Iš tikrųjų, aš anoj pusį nebuvau. Aš nežinau, dabar ten blema tik nais ir iškart lavonų pilnavus. Gerai, reikia čia sutvarkyti reikalus. Dabar vieną pusę pamatysit, nueisiu, lavonas. Alio, no. Kas čia buvo? Jonai, per kameras mačiau tu antrą kartą išėlės Jonas. Kas? Impostris. Per kameras mačiau nu p***o dramblį. Jonas? Jonas, taip. Tikrai Jonas? Mes be kiek smalių. Taip, kaip reikia kažką nužudyti. Ar rimtai, vat specialiai sėdėjau ant kamerų ir galvojau, vat, nu, pabandyk. Man įdomu. Tai Twisteris busted? Aš jis sakyčiau, galbūt Double G's, labai mane nusipuolė. Jau girdė. Aš buvau už Double G, nežinau. Gerai, tai Twisteri, kur tu buvai? Kur tu buvai, Twisteri? Aš buvau kitoj pusėj. Ai, ne? Kur yra kita pusė? Nu, ko? Kokius taskus darėjai? Kairiai pusėj buvau. Kur ta kita pusė? Kokius taskus tikinais buvo, ta prasme, nu, pagrindinis kambarys, dešiniai viršui. A ką žinau, kaip jis ten vadinas tas taskas. Žiauriai, čia įtartinai, čia stariu, kad pasit, man rodo. Stariu, šalien. Viso gero. Tipo, kai oksigen depletina, reikia tipo, kuo greičiau... Nu, tarp esu tvarkyti. Oksigen ir reaktor, jeigu išeina laikas, tai visi... Kiek ten, 30 sekundžių aš norėjau. Tai čia mes tiesiog failinom sutvarkyti? Taip, aš stovėjau prie vieno iš šitų kodų susivedęs. Tipo, galvoju, jeigu kas nors atbėgs, paspausiu, okei. Nieks atbėgo ir neišjungiu. Noras. Iš tikrųjų, man užtiek tik Maiko užsimūtinti ir Hebra, mes esam imposteriai. Hebra, mes imposteriai. Hebra, radau medical... Radom su nedoleriu kūną. Jo, medical. Plak, tu spėjai pareportu? What the hell, aš spaudžiu reportu. Jo, aš irgi spaudžiau, bet pasirodo vam pirmą. Kas pas... Žinot, kur medical yra? Jo. Pff, neįsitės, aš tikrai. Kas į tą pusę, jo? Matėte kas nors, kas į tą pusę, jo? Šiaip nemačiau, bet aš pro jo viršų bėgau į reaktorių ir nelindau jį. Nu, aš tai stovėjau, aš tai iš karto, kai žodimas prasidėjo, jau į elektro rūmą, ten tris taskus turėjau ir vat kaip tik man ką tik ta rinka atbėgo. Negaliu, kad jis rinka dačiantas. Nubėgom iki medical. Aš navigation nebuvo. Ne, jisai negalėjo, nes ne vienas venting rūmas neveda taip. Tai arba jisai spėjo apibėgti. Taigi tarp medical ir šito elektro yra. Admin rūmė. Prie tai maždaug medical yra mape. Kairiai viršai. Kur mes startuojam, kairiai kambarys iš karto. Jo. Ten nuo kafeterijos einu tik kairiai grinai. Aisi. Tai nieko nematyt, kas nubėgo į kairę? Aš varėjau tiesiai į dešinę ir ten ta rinka liktai buvo ir pasalaisa. Palauk, žalės bėgo. Aš iš jis varėjau į dešinę tenais. Okei. Jo, mes kartu nubėgo. Jisai matė, kaip aš asteroidų šaudžiu. Kaip tu stovėjai prie tokį? O kaip jisai matė? Tai lieka tik vizualiai išjungtas. Ten dešiniai, ai, išjungtas? Tai iš ką balsuom, draugai?
Aš tai skipinu. Aš paskipinsiu, nėra. Aš irgi paskipinsiu. Bet per mažai direkt... informacijos. Bet jeigu dar du, jeigu dar du nužudys, tai viskas mes pralošiam. Jo. Jo. O, tai jo, aš žinau, bet vienintelis... Plauk, čia pirmai sakė, kad dramblys su Ertiezu nubėgo, ar... Ne, aš... Ne, aš nubėgau į Elektrą ir po to ta rinka atbėga pas mane. Tai Ertiezas vienintelis įtariamas. Aš nebėgau į Elektrą. Aš buvau visą laiką navigation room. Tada nusišneku, gal Ertize. Kas su šitą, su kepėjo kepūrė? Ne, aš. Aš tas su kepėjo kepūrė. O kas čia aš? Me. Kas tai? Me. It's me, my God. Ertiezas. Tai tada Ertiezas buvo. Ne doleris yra killeris. Ką tik kas? Pro elektrą bėgo, įbėgo iš storage roomo, prabėgo prie elektros apačioj ir sutikau jį engine roomė, prasilenkėm, atbėgu prie elektros, žiūriu lavonas volto. Tai kad nebuvo elektro jokio lavono? Geram. What do you mean? Nebuvo elektro jokio lavono? Ne doleri net nesigins. Oh, sorry, aš blemba užsimutinę, aš nekėjau. Ok, elektroje nebuvo jokio lavono. Elektroje nebuvo, bet buvo prie elektros. Ir tai kad aš elektroje buvau. Tu negalėjai jo nematyti. Tas kaip, aš iš elektros išbėgau tiesiai, variau į kairę. Tai kuris, kur lavonas buvo? Tas ne prie įėjimo į elektrą. Negali būt. Taigi aš tenais buvau, tenais nebuvo jokio lavono. Nu, sakau, toj vietoj, kur tu prabėgai, ten buvo lavonas. Tai čia self-reportas. Pats mane pamatė, kad mes prasilinkėm, nužudėjai čiuvą tipo ir pasireportinai. Žiūrėk, tu bėgdamas iš elektros, tu negalėjai nepamatyti. Tai nes tenais nebuvo ko matyti, nebuvo jokio žmogaus. Mes prasilinkėm su tavim engine roomė. Tai čia self-reportas. Kaip pas nužudėjai ir pareportinė. O, laba diena. Ką reiškia self-reportas? Nu, ta prasė, kaip pas nužudėjai ir pareportinė. Mane disconnectinė. Jo. Ko jūs palyginat? What the fuck? Normaliai. Self-reportas. Eik, tau kamera, geras minčiukas buvo. Bliava, šiandien vėl imposterį su double. Holy shit. Ok. Rimtai, vidury! Aš klaidus sungiau. Kas riporto? Elektriniai, double chip. Kas? Trinka, okei. Okay. Ja. Elektriniai? Nubėgono. Ja, nubėgono kūno tiesiog. Nubėgono kūno, kas? Plak, čia elektriniai, tai čia apačioj? Nu... Apačioj ja, pakairės apačioj... nais? Ja, ja, tam. Pala. O tai double šneka? Alio, ką? Taip. No. Tai tave kaltina, kad tu nužudėjai. No. Šiaip, kūno nubėga. Ne, tai jo, aš nužudžiau, taip. Tarinka. Čia tu reportinė, ne? Self-reportas. Ja, ne, ne self-reportas. Praeitą kartą. Ką sakė? Kas sakė? Ką? Tu... Aš nežinau. Man ne, aš nieko neskambatkaistai. Tiesiog double kūnas buvo kambario kairiai, pusėje. Tai kaip mano kūnas gali būti, jeigu aš vaikinu? Ne tavo. Foba. Ir tiesiog išbėga iš kambario, prasilenkiam dar. Išskridau aš iš kambario, taip. Nu, aš nežinau. Skamba. Tai, ta prasme, tai kūnas kur, electrical buvo ar kur? Ja, electrical. Tai ir tu matėjai, kaip double nubėgo? Ja, kur aš bėgu? Jisai šventų jaučia šoką, ar tada fobo, prabėgdamas iškilino ar grįžo. Jaučia šventų šoką? Okay. Aš ten yra ventai? Buvo šitas, palabas stop, buvo tas oxygen šūdas kažkoks, aš jau blemba jį ten panaikin, nes sakė, kad ten 30 sekundžių. Kuriam? Admin roomė.
Kas? Twisteriu iš admin roomę, kur buvo du. A, matysim. Blemba, aš, nu ką, aš žinau, admin ar ne admin. Aš praeitą kartą su... Kurią pusę buvai? Praeitą kartą su nedoleriu. Atsimeni nedoleriu, mes dviesi tą oxygen šūdą išjungėm. No. Kur, tipo, reikėjo, nu, jungti ten kodą kažkokį. 4-3-0 ten... No. Na taip. Yeah. Nu tai va ten buvom, nedoleriu, kur buvom? O kurioje vietoje yra praeitą game? Ne, bet jisai čianais dešiniai pusė, jisai net ne kairiai. Bet jisai buvo kairiai apačioje. Nu, electrical. Kandisas, manau, kad double kažką rezgečia. Nu, aš... Nežinau, aš tai paskypinsiu, bet reik prižiūrėti, ta prasme, ir ta rinka, ir double. Man atrodo, kad... Zaibys. Zaibys, mane... Fuck. Net nereikėjo. Ok, viskas mit. No. Nu ir gerai. No one was ejected. Žiūrėk, pasisika. What? Palauk, kodėl? Jo, gerai. Tyliai. Kaip Muradas kūnas dabar. No. Ir vėl ta rinka, what the... Oh a ne? Tiesiog prabėgdamas, double. Kas? Aš... Double, aš su Twisteriu galvojau. Eik tu šikt, aš tikrai nebuvau. Aš su Twisteriu buvau vienam kambarį, išeinu pro duris, žiūrėjau, double tiesiog nebuvau. Prabėgo. Tu juokauji. Nemačiau nieko realiai. Aš what buvau the... viršui po kairę. Viršui po kairę. Ne, tu išbėgai iš kamerų ir tiesiog nužudėjai. Kokių kamerų? Hebra, jis prikolina. Kaip jūs vėl abudo? Blėdė. Ir vėl antrą kartą ta rinka reportina. Vieną reik pareportint, nes bus kitaip blogai. Ta rinka, klausyk, nu man tu nepatinkė. Tu man antrą kartą tas, nu sorry, bet aš buvau viršui po kairę, bet aš ne... Tai kaip tu žodėjai, jeigu buvai viršui kairiai? Kas? Kaip tu tada, tipo, pamačiau tave prabėgant, kaip tu buvai tada viršui kairiai? Bet tai mes su double kartu buvom. Aš viršui, va, gerai, palauk. Kaip mapas skaitosi, čia buvo... Nedoriu, nu, čia mes viršui kairiai buvom, ar ne? Ne, nu, mes apačioj kairiai. Kairiai. Taip. Ai, apačioj, tai tada... Aš tringos realiai prisidėjau labai baisiai. Mes tik su double išsiskyrėm, jis jį nubėgo į viršų, aš likau apačioj kairiai. Taip, ir ten viršui kūnas buvo. Aš nubėgau į viršų, o viršui kūnas buvo, ne? Aš nubėgau į viršų, taip pat. Ir tu reportinai, kai aš ėjau į viršų, aš atėjau, ane, ir kūnas buvo. Tai kaip aš galėjau jį nužudyti, jeigu aš atėjau kūnas buvo? Ne, tu praeidamas, tiesiog nužudėjai. Tiesiog į viršų. Ne, nu tai faktas, kad žudimas vyksta, kai praeini, bet aš esmė tokia, kad aš ateidinėjau iš apačios į viršų. Tai kaip aš galėjau nužudyti? What the fuck? Nežinau, ką čia nužudė, bet aš jaučiu iš kamerų rūmą. Ok, aš manau, double ir doleris. Aš irgi taip manau, kad jie labai... Už ką jūs balsavot? Aš šiaip nesuportinu, bet nu už mane! Tai taip. Labai daug štai nieko. Aš visada šneku daug. Nu, pažiūrim. Nu, pasižiūrim. Nu, ar pasižiūrim. Ir... Double G. Taip. Bet čia generodo ar yra imposteris, ar ne? Was injected. Nu, dar žaibys. Sėkmės. Aite. A jūs juokaujat? GG! Jie per daug kartų kažką. Kol nedoleris nepradėjo šiaip ginti šiek tiek dabaldžiai, tol ir nedoleris. Ta prasme, toksai kaip sakant. Atrėdauti! Aš ten tik sabotažinu, ten tik varu. Ta prasme, tu persi